Sveiki, vieno ryto šou klausytojai. Aš esu Kotryna. Jei vieno nėra, ką man reikia klausyti? Aš kitų stočių pakęsti negaliu. Aistį su Mindaugu rytais man išgirsti. Būna taip smagu ir malonu. Vien tik jis ir yra prasmė tikroji. Nepakeis jo niekas niekada. Jam vienam tu viską paukoji. Tai tavo dienos pradžia ir jos pabaiga. Aš jų balso niekada nepamiršiu. Bet žinau, kaip greit gimtadienis ateis. Kada nors ir aš endienė dirbsiu. Mano radijas man vienintelė dievas.